man yra tekę dalyvauti perduodant, aš esu buvusi įvairiuose barikadų pusėse ir žinau, kaip tai gali būti. Kaip, pavyzdžiui, kartais organizuoju antstoliai tiesiog to, tą procesą. Aš žinau, kaip tame procese aktyviai dalyvauja patys tėvai. Esu dalyvavus tokiam perdavime, kur nu, mes sumažinome tą vaiko perdavimą, tą traumą iki minimumo, nes tai tikrai nėra. Kaip tai papasakot, kaip tai įmanoma sumažinti iki minimumo? Nu, sumažinti iki minimumo, irgi yra tai, konkrečiai galėčiau paminėti. Pašnekėjot, ar jisai sutiko eiti jau ten kitur, negu gyveno? Aš, jeigu jums duomina konkretus atvejus, galiu paminėti, kad tai buvo teismo sprendimas mūsų teismų perduoti vaiką tėvui, taip pat kaip ir šis, tai analogiška atveju. Bet dar tėvas, dar ne Lietuvoje gyvenantis, ne lietuvis, o užsienietis. Tai visa tai buvo organizuota taip, kad ir tėvas netgi atvyko į vietą. Nu, manau, ir visa tai buvo suorganizuota, visi dalyviai. Tėvas turėjo ir atvažiavo ir su advokatu turėjo savo. Buvo specialiai paskirtas administratorius, kuris koordinavo institucijų veiklą, kuris surado antstolius, visus sustigavo. Tai buvo. Aš atstovavau tėvo pusę. Jisai buvo mane pakvietęs užtikrinti vaiko interesus ir jam padėti. Iš kitos pusės buvo irgi dar vienas psichologas, kuris turėjo, nu, kaip ir motinai padėti. Tai ir tas vaikas irgi norėjo grįžti į kitą šalį, nes jis ten buvo gimęs, augęs ir bet jeigu dalyvavo labai nemažai žmonių, taip, pagal tą pasakojimą. Taip, ir kiekvienas aiškiai žinojo, ką jis turi padaryti, kur visa tai turi įvykti, kaip turi įvykti ir kas, ką konkrečiai daro tuo metu. Aš sakyčiau, ta buvo perdavimas buvo tiek nu, nepriekaištingas, kad ir vaikas neiškart suprato, kad jisai jau su tėvu ir tėvas po ilgos pertraukos jį pamatęs, ir mama neiškart suprato, kad vaikas jau eina kartu su tėvu į automobilį. Ir aišku, tai tokia graudi scena, kai motina bėga, bando pasivyti nuvažiuojantį automobilį, bet iš tiesų tai yra tokia kaip chirurginė operacija. Tu turi ją atlikti greitai ir kiek įmanoma mažiau nuskausminti. Šiuo atveju, tuo atveju, apie kurį aš neku, netgi vaiką paėmus iš motinos, aš turėjau galimybę su tuo vaiku pasišnekėti atskirai, konfidencialiai nuo tėvo ir įsitikinti, kad jis iš tiesų to nori, kad tai nepadaryta prieš jo valią. Ir pateikti tam tikras rekomendacijas, kaip toliau bendrauti su mama. Aš žinau, kaip gali būti. Tai šiuo atveju yra visiška nekompetencija ir už tai turi prisimti atsakomybę ne tos vargšės moteris, kurių mano širdžiai gaila, ir policijos pareigūnai, kurie pasimetė, nežino, ką daryti, čia visai ne jų funkcija, o konkrečiai tarnybos vadovybė, teisingai, ir vaiko teisų apsaugos kontrolierė, kurios jos funkcijas būtent eina į visų institucijų koordinavimas, stigavimas. Supratau, tai vat Žiobienė, Skodienė ir Navickienė, vat trys tokios tetos, kurios, vat Lidžita, dabar man atsakykite, jos vat kiek metų sėdi ten valdžioje, dešimtmečiais praktiškai, nu dar Šakalienė buvo šita istorija, ir jūs sakot, kad iki šiol vat trūksta visokio reguliavimo, kad tai mokymų trūksta, tai kompetencijos trūksta, o kodėl taip yra? Nejaugi mūsų, reiškia, jau tie patys aukščiausiai, kurie šitoje srityje dirba, patys yra nekompetitingi, ar kaip paaiškinti? Ne, aš jau tik lyriškai, jeigu galima, aš lyriškai atsakysiu. Ir niekados niekas neužtikrins vaikų interesų geriau negu jų tėvai. Dėl to labai liūdna, kai tėvai pykstas ir tenka kištis tom institucijom, kuriom nelabai įdomu tie vaikų interesai. Čia yra kitas dalykas. Nes tiek, kiek aš domiuosi tas ir tai aš domiuosi nemažai, tiesiog dėl tų savo visų skirybinių bylų ir panašiai, kur irgi yra labai sudėtingų situacijų. Aš nematau iš institucijos pusės jokio siekio kažką pagerinti, jokio siekio turėti efektyvų reguliavimą, jokio siekio bent pagalvoti, o kaip iš tikrųjų padaryti, kad tie vaikai kentėtų kuo mažiau, kai jų tėvai pykstasi, arba kad tie vaikai kentėtų kuo mažiau, kai tėvai geri yra socialūs, nes ne visados gi vaiką paima dėl to, kad tėvų nesutarimas kartais apskritai ten tos situacijos, kai reikia paimti. Aš to nematau. Tai, kas yra, tai sakau, aš galbūt kategoriškai sakau, bet yra visiškai neefektyvų. Su tais instrumentais, kurie yra, aš nemanau, kad galima kažką gerai padaryti.
Bet iš pačios institucijos pusės, nes institucija matydama, kad yra problemos, jis turėtų kelti, jis turėtų kalbėti, jis turėtų sakyti, ko mums reikia, kad mes viską darytume geriau. Bet tai problemos ne vakar atsirado, Liudžita, ar ne? O juk tai įsisenėja visą tai kiekvieną kartą, kai tik prasideda, mes matom panašią bylą, kai tik koks nors vaiko paėmimas vyksta, iš karto kyla milžiniškas skandalas, praktiškai nuo Klonio gatvės istorijos laikų turbūt, iki pat šių dienų. Ir vis tiek valdžia praktiškai lipa ant to paties grėblio. Tai, ir tu sakai, kad nėra jokio suinteresuotumo valdiškose institucijose spręs šitas problemas. Tai ko trūksta? Man taip atrodo. Tai jeigu ne, nėra suinteresuotumo, tai jie sėdi numirėt mušinėje, Algimant, tai jūs pakomentuokit, politiškai. Nu, pažiūrėkite, ponia Žiobienė, nu, jinai netinka šitoje vietoje, seniausiai visi tą žino ir visi tą mato. Ir kiek jų buvo, jos visos netiko, aš taip suprantu. Nu. O jinai, žiūrėk, kiek metų jau sėdi tenai, nu, ir ką jinai tenai vėjus vaiko, žinai, nu, anekdotas. Jinai turėtų prisimti atsakomybę, nes... Skodienė, teisingai sakau, gal pavardė, jinai jaunos pasakė, kad pasiryžus prisimti atsakomybę, aš iš Žiobienės negirdėjau niekad tokio... Tai mes šitą girdim jau 30 metų maždaug, vat visi, kai tik įvyksta skandalas, visi pasiryžę prisimti atsakomybę, bet realiai nieks nieko nesprendžia. Nieks neprisima. Blogiausia tai, kad jie nemato problemos, o problema akivaizdi. Vaizdai ir sukrečiantis, ir siaubingi, ir rodantis tą sistemos visišką neįgalumą, nepajėgumą. Tai man iš visų šitų kalbų peršasi tokį išvadą, reikia padaryti, kaip gruzinai padarė kažkada su policija. Visus iš vis atleido tarybinius milicininkus ir surinko naujus žmonės. Ne, tai aš mėgstu tą pavyzdį dar senesnį, Degolis, kada buvo prancūzijos prezidentu, atėjęs tvarkyti Prancūziją, kuri buvo klako jau beveik. Tai 90% teisėjų pakeitė praktiškai baigusius tik tai aukštąjį mokslą. Ir tarp kitko teisėjas sako, Prancūzijoje truputį pradėjo tvarkytis, o daug kas sakė, kad čia bus fiasko. Bet kada tu turi korumpuotas sistemas arba nekompetentingų žmonės, o tai irgi labai viens prie kito dera, tai tu praktiškai turi ne tik kad nulį, bet tu turi su neigiamu ženklu, tu turi rezultatą labai blogą. Jie visi tik plepa ir tarp kitko ministrės tas elgesys parodo, kad įdangsto tokius veikėjus. Tai jiemgi nuo to, kad ministrė šitai pasakė, tai jiem tik geriau, jie skaito, kad jinai juos susistojo ir jinai patenkinti. Ministrė labai pasipiktino, kaip, kad prezidentas pakomentavo čia. O jeigu negali valstybės vadovas tai, pakomentuoti? Bet būtų pasipiktinę dar labiau, jeigu jis iš vis nieko nebūtų pakomentavęs. Tai labai teisingai. Tai čia, jo, bet aš norėčiau, kad šią temą vis tik tai mes jau po truputį ryštume ir noriu, kad Liudžita kaip, nu, kaip tai apibendrintų, vat, ko konkrečiai trūksta, kad tokių skandalų mes galėtume išvengti ateityje? Aš kaip, nežinau, ar gali visi pašnekovai iš tikrųjų pasakė taiklių dalykų iš savo profesinio, šiaip gyvenimiško patiriminio ruožo. Tai be abejo, pirma trūksta, nu, kas ir buvo akcentuota, tai patys tėvai turėtų kažkaip stengti savo gyvenimą, nepaisant to konflikto ir skausmo, kuris būna skirybiniai situacijai, jie turėtų stengti savo gyvenimą ir santykius plėtoti tokiu būdu, kad tai neatsilieptų iš tik vaikams, kaip įvyko šitoje situacijoje. Antras dalykas, tai visos tos priemonės, kurios yra paminėtos, kad valstybė iš tikrųjų turėtų turėti efektyvių priemonių, taikinimo, mediacijos, psichologinės pagalbos ir taip toliau neteisminių būtent priemonių, bet kurios padėtų, tarkim, tėvam patekusiem į kardinaliai konfliktinę situaciją kažkaip grįžti vėžės. Galbūt netgi, aš esu girdėjus tokį dalyką, kad tai yra Norvegijoje ar kažkur, man tada aš neturėjau tos tokios patirties tiek daug su visokiam skirybom ir man tai atrodė taip kraštutinai bjauru, kad net purtė, bet šiandien aš galvoju, gal yra racijos. Tai aš pavyzdžiui girdėjau, kad jeigu ten prasideda labai stiprus konfliktas tarp tėvų, kur gali būti traukti vaikai, tai vaiką laikinai pašalina iš šeimos, tai yra įparduoda gerai, nebūtinai ten svetimiems žmonėms, seneliam galima, nors aišku, seneliai dažnai gali būti taip pat įstraukę į konfliktą, čia jau priklauso nuo senelių. Bet ta prasme, tiesiog pašalina vaiką fiziškai iš abiejų tėvų aplinkos, kol tėvai sureguliuos savo santykius tiek, kad sugebės adekvačiai bendrauti. Aš suprantu, kad tai mums gali skambėti visiškai neįprastai ir labai radikaliai, bet gal tai irgi yra viena iš priemonių, ką reikėtų bent apgalvoti.
sako, kad ir pas mus taip jau būna. Tai vyksta, iš tiesų tai būna, vat ir šiuo atveju vaikas buvo sakoma, kad jis turi į kažkokį tenai centrą patekti, o aš manau, kad tas, žiūrint kokio amžiaus tas vaikas. Gal būtinai į centrą, gal buvo būti kokie. Tai taip, ir pagal mūsų teisės aktus pirmenybė teikiama yra artimiems giminaičiams, broliams, seserim, pilnamečiams arba seneliams, ir ten turėtų vaikai atsidurti, arba netgi kaimynams, žmonėms, su kuriais yra tam tikras emocinis ryšys, ten jie turi atsidurti. Ir čia tarnybos tikrai netlieka visų savo namų darbų. Šitoj situacijoj aš nematau nei vieno nekalto. Šitoj situacijoj kalti visi. Jo, tėvai, o tarnybos labiausiai, todėl kad jos turi įrankius, jos turi specialistus, jie su tėvais dirbo 4 metus ir rezultatas nulinis. Ir jie galėjo valankyti ir psichologus, ir mediatorius. Reiškia, išpūstas didelis aparatas, nepaisant, neduoda, dirba tuščiai be jokio rezultato.